BetSafe. Lažybos kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Vilniaus Lietuvos ryto LKL ketvirtfinalio startas Siemens arenoje. Bilietai tiketoje jau greitai. Thank you.
6 minutės lieka iki pirmojo ketvirčio pabaigos, kol kas svečiai iš Kėdainių demonstruoja charakterį ir tą poziciją, kurią dabar turi komanda, galbūt juos ir netenkina turnyro lentelėje, nes dar ne viskas prarasta ir yra galimybių pakilti šiek tiek aukščiau. Plius 3 turi svečiai iš Kėdainių ir dabar minutės pertraukėlės, prašo Rimas Kurtinaitis. Betsafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Klasiokai, negalės dalyvauti susitikime. Mane užpylė. Leisau viską su didžiausiais Eurojackpot laimėjimais nuo 10 iki 90 milijonų eurų. Vilniaus Lietuvos ryto LKL ketvirtfinalio startas Siemens arenoje. Bilietai tiketoje jau greitai. Baigėsi minutės per traukėlę, Vilniečiai dabar aikštėje, Martynas Echodas, Trevisas Petersonas, puikiai moksleivių krepšinio lygoje pasirodęs Deividas Sirvydis, iškovojęs medalį ir buvęs geriausių tose rungtynėse, taip pat veteranas Mindaugas Lukauskis. Ir Mindaugas Girdžiūnas, tokiu penketu rungtyniauja Vilniečiai, o prie baudos metimo linijos dabar Gabrielius Maldūnas, jo pirmoji bauda pasiekė tiksla, plus 4 dabar turi Kėdainių ekipą. Margeris Normantas, krepšininkas, kuris sugrįžo į savo buvusią komandą, krepšininkas, kuris galvoja apie sugrįžimą į Vilnių ir krepšininkas, kuris norėtų tęs savo pasirodymą reprezentacinėje ekipoje. Na, po to, kai išvyko į Kėdainius, gavo kur kas svarbesnį vaidmenį ir čia, tapęs pagrindiniu atako organizatorium, gavo kur kas daugiau žaidimo praktikos, taigi tas noras ir ta tikimybė, kad Margerį vėl matysime reprezentacinėje Vilniaus komandoje, ne iš piršto laužta. Su kirtimo gražiai čia sužaidė dabar Kėdainių krepšininkai, tačiau kamuolys skrieja į užribį Maldūną, ten gynyba buvo sudvigubinta, o po to kirtėsi baudos aikštelė Margeris Normantas, su kamuoliu nesusitiko. Benas Medžianas gražins kamuolį žaidimą, Mindaugas Girdžiūnas ir mano minėtas Deividas Sirvydis, sėdant atsarginių žaidėjų suolo. O aikštėje mes matome Krisą Kreimerį, dabar jis įžais kamuolį su juo gynyboje Lesteris Metfordas. Ryto komandos legionierius kur kas aukštesnis ir galingesnis fiziškai, taigi gali drąsiai žaisti vienas prieš vieną. Petersonas iš kairio atakos krašto netaiklė, Echodas karaliauja po varžovų lentą. Faktas, kad Vilniečių priekinė linija turės pranašumą šiose rungtynėse, taip ir yra. Na, Lietuvos rytas tik laikinai yra užkopęs į pirmąją turnyro lentelės poziciją, nes komanda su 29 pergalėmis ir 6 pralaimėjimais turi net 3 rungtynių atsargą, jei lygintume Vilniečius ir šalies čempionės titulą ginančią Kauno Žalgirio komandą, kuri nukeliavo iki
Eurolygos finalo ketvirto, todėl teko nukelt žalgiriečių rungtynės. Martynas Echodas kūrė gražų momentą, klasika žaidime 2-2 ir Echodo dėjimas iš viršaus. Ketvirtąjį tašką pelno Martynas Echodas, priminsiu, su septyniais kol kas rezultatyviausiai žaidžia Mindaugas Lukauskis. Normantas bando žais vienas, čia iš toli, šįsyk netaikliai meta Aleksandras Zacharovas, vis drąsiau ir rezultatyviau rungtyniaujantis Kėdainių ekipoje, vienas paskutinių krepšininkų prisijungęs prie šios sudėties, turintis gerą prasiveržimą ir drąsiai atakuojantis iš toli. Taigi žalgiriečiai su 28 pergalėmis ir 4 pralaimėjimais turnyro lentelėje kol kas rikiuojasi antri, na, šiuo metu jie rungtyniauja aukštaitijos sostinėje Panevėžyje, ten 7-4. Kol kas priekyje aikštės šeimininkai Panevėžio Lietkabelio krepšininkai, o čia buvęs Lietkabelio legionierius Benas Medžinas. Atlikdamas klaidinamą judesį, dabar stringa polime ir praranda jį. Normantas, vienas prieš vieną, su Mindaugu Lukausku, dvi skirtingos kartos. Vėl dvigubinama gynyba prieš Gabrielių Maldūną. Mindaugas Lukauskis neatlieka dėjimo iš viršaus. Švariais buvo sustabdytas Andrius Maleckas, Žydrūnas Paliušis, Andžiai Urbanovič. Nesureagavo į šį momentą ir sodina Rimas Kurtinaitis veteraną ant suolo vietoje jo Rokas Giedraitis. Dabar aikštėje su kamuoliu lieka vilniečiai galimybė išlyginto, gal ir persvert rezultatą. Margirį Normantą dabar keičia Ramūnas Svirka. Normantas kol kas yra pelnęs 2 taškus. Čia iš toli Trevisas Petersonas, bene universaliausias vilniečių komandos aukštaūgis, atakuojantis iš tolimo nuotolio, plus 1 jau turi aikštės šeimininkai. Drąsiai iš toli, Lesteris Metfordas pro šalį, pasirodė vietoj Normanto ir Džeimsas Vudardas. Petersonas nespėja išgaudyti, nevėžia krepšininkai varžovų. Petersono graži verpstėti kamuolys, pamestas Lesteris Metfordas. Opa! Iš viršaus Zacharovas, nevėžio klasikinė kontrataka ir svečiai vėl turi taško atsargą. Penktasis Zacharovo taškas, jis antras po 9 taškus surinkusio Gintauto Matulio. Čia traukia dar kamuolį Maldūnas, tiesiai varžovų į kojas šveičiantis ir dar kartą ieško opcijų puolime Rimas Kurtinaitis. Lukas Mauro Kefolidis aikštėje sėda, Trevisas Petersonas, atsakomasis Svirkos įėjimas, Gabrielius Maldūnas užleidžia vietą Vaidotui Volkai, pasirodo ir Justas Tamulis, dar vienas pripažintas komandos snaiperis. Metfordas netaiko dabar stepauto Mauro Kefolidis, o tą daro Martynas Echodas iki galo į varžovą, perkybojas pastarai gražiai žaidžia iki galo Džeimsas Vudardas. Na va, ir šis krepšininkas įsirašo pirmosius taškus Nevėžio ekipoje, tokių žaidėjų jau yra 5. Vaidotui Volkui asmeninė. Neleido jis dabar varžovui pakilti viršų ir pabandyti leisų žais Rokui Giedraičiui 2-2. Kol kas Vilniaus komandoje iš tų krepšininkų, kurie kilo nuo atsarginių žaidėjų suolo, nepelnė dar ne vienas taškų. Lukas Mauro Kefalidis. Trejas iš trijų. Tiek baudų yra pataikę šį vakarą vilniečiai. Tuo metu Kėdainių Nevėžio krepšininkai realizavo 1 baudą iš 2. Ta padarė Gabrielius Maldūnas. Vilniečių spaudimas nuo galinės. Lesteris Metfordas akivaizdžiai tam nepasiruošęs. Lieka, nelieka kamuolys aikštėje. Nevėžis užkluptas, nepasiruošęs prie spaudimo. Praranda kamuolį 4 kartą. Šiuose rungtynėse Lietuvos rytas jau yra suklydęs net 6. Skirtumas turnyro lentelėje, na, bent kol Nevėžio pagrindiniai krepšininkai turės jėgų, tikrai neturėtų būti lengvas pasivaikščiojimas vilniečiams. Mauro Kefalidis dar kartą naudojasi savo ūgio ir svorio pranašumu prieš Vaidotą Volkų ir vėl stovi prie baudos metimo linijos. Naujienas iš kitų arenų, priminsiu dar kartą,
Kauno Žalgiris jau išlygino rezultatą į pusėjus pirmajam kėliniui Panevėžyje. Tuo metu Pasvalio pieno žvaigždės namuose. Trečiajame ketvirtyje turi plus 5 rungtynėse su Prienų Birštono Vytautu. Šis pralaimėjimas Virginijaus Šeškaus auklėtiniams galutinai nubrauktų šansus pakilt turnyro lentelėje bent vieną poziciją į viršų. Dar kartą vilniečių spaudimas nuo galinės. Vėl nepatenkintas Rimas Kurtinaitis savo auklėtinių žaidimų gynyboje. Kamolio perimti nepavyko, gavusio kamolį žaidėjo sustabdyti taip pat. Volkus. Zacharovas. Vienas prieš vieną. Neatėjo į pagalbą Martynas Echodas ir be reikalo. Tiesa, tik antrą kartą dabar prasižengė Lietuvos ryto krepšininkai. Nevėžis pražangų limitą jau yra išnaudojęs ir dar vienas naujas veidas Mauro Veliečičius pasirodo Nevėžio ekipoje dabar. Krepšininkas, kurio vaidmuo pastaruoju metu yra sumenkęs komandoje. Zacharovas. Su juo žemesnis ir smulkesnis Benas Medžianas. Zacharovas iš toli pataiko ir pelno penktąjį iš eilės bei aštuntąjį tašką šiose rungtynėse. Matulis 9, Zacharovas 8, 17 taškų. Surinko du krepšininkai. Iš 22, Nevėžis bando čia pasiginti aikštę dabar. Medžianas iš toli prameta savo metimo Vudardas. Volkus drąsiau reikėtų žaisti Nevėžio komandos veteranui. Ten Zacharovas, aišku, pralaimi kovą prieš du vilniečius. Rokas Giedraitis. Paslėptas perdavimas išmuša į Vudardas. Iš rankų Medžianui, o tuo metu aikštėje mes matysime Mindaugą Girdžiūną. Vietoje Medžiana pasirodo vietoje Echodo ir Artūras Jomantas. Dabar kamuolį žais Girdžiūnas. Benas Medžianas kol kas šiose rungtynėse taškų nėra pelnęs. Kristas Kreimeris taip pat dar nėra pasižymėjęs. Mindaugo Girdžiūno sąskaitoje irgi kol kas nulis. Centruoja Kreimeris, Viliečičiui būtinai reikia pagalbos. Ką ir daro Zacharovas, kiekybinį pranašumą susikūrė vilniečiai, o Girdžiūnas turėjo laiko prisitaikyti. Viliečičius kamuolį liečia paskutinis, o jis po to nuo išorinės skydo pusės lekia į užribį. Galės vilniečiai tęs savo ataką, Maldūnas grįžta į aikštę. Na, Zacharovas puolime tikrai atrodė neprastai, tačiau reikalus gynyboje reikia tvarkyti. Zacharovas kol kas sužaidė visą tą atkarpą be keitimo. Vėl Mavra Kefalidis, vėl matysim puskablį. Graži verpstė, čia buvo stumimas. Artūras Jomantas stumė Volkų į nugarą, uždirba savo komandai trečią pražangą. Prašo Rimas Kurtinaitis, kad reikia mesti krepšį. Ir dabar spaust varžovus nuo galinės linijos. Viliečičius, ne taip lengva bus sugaudyti šį greitą Nevėžio legionierių, nors Lesteris Metfordas taip pat nėra lėtas, bet dabar jau adaptavosi prie vilniečių aktyvios gynybos Nevėžio krepšininkai. Geras kamuolys po krepšiu ir dar kartą pražanga prieš Vaidoto Volkų ir dar kartą tą daro Artūras Jomantas. Nevėžio komandos veteranas dabar stos prie baudos metimo linijos. Irgi daugiau pagalbinio krepšininko vaidmenį atliekantis šiame sezone Vaidotas Volkus, tačiau atliekantis daug tokio juodo nematomo darbo, kuris ne visada atsispindi statistikos protokole. Na, o jūs, bičiuliai, turbūt matote virš krepšio, kas yra parašyta tokioje reklamos juostoje. Margeri, tu esi savas ir tavo ateitis yra čia. Tikime tavimi, be tribūna. Būtent čia, štai šioje arenoje, Margeris Normantas dar šį savaitgalį nunešė Moksleivių krepšinio lygos čempionų titulą. Iš pokrepšio netaikliai vilniečiai nepasiimantys pigių taškų, o iš Nevėžio ambicijų tikrai netimsi. Volkus prieš Kreimerį iš pokrepšio pataiko. Vaidotas Volkus, kokią gerą atkarpą žaidžia šis žaidėjas. Pakilęs nuo atsarginių suolo, jau pelnė 4 taškus, išprovokavo 2 pražangas varžovams. Ir Nevėžis
Vėl didžiausios persvaros link. Slenkasi šiame mače. Turi svečiai pražangų limitą. Išnaudoja. Girdžiūnas paliai galą, iš toli pataiko Mindaugas Girdžiūnas. Svarbus momentas, reikalingus taškus pelno vilniečių komandos įžaidėjas. 26-23. Kol kas po pirmojo kėlinio Nevėžio ekipa turi plius 3. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos. Kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it... being awesome. Yes, but we call it Masterpiece of Intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Antrasis ketvirtis prasideda vilniečio ataka, klasikinis 2 prieš 2, puiki Lietuvos ryto ataka patiko, tai vyriausiam vilniečių komandos treneriui iš eilutės, iš pokrepšio, po Giedraičio perdavimo, Mauro Kefalidis pataiko. Viliečičius. Zacharovai. Prašo Zacharovas, kad komandos draugai paliktų jam erdvės, yra greitesnis ir staigesnis už Mauro Kefalidį, Maldūnas. Iš artimo nuotolio sudėtingą metimą pataiko dabar Nevėžio centras. Pelnės pirmosius taškus į žaidimo kartą pavyko pataikyti metant nuo baudos metimo linijos. Dar vienas pick and rollas, dabar jau spėja. Džeimsas Vudardas prie Artūro Jomanto. Nevėžio legionierių asmeninę pražangą fiksuoja dabar Andžejus Urbanovičius. Pirmoji šiame ketvirtyje Vudardas taip pat prasižengia pirmą kartą. Pasvalyje plius 10 turi Gedimino Petrausko auklėtiniai. Priminsiu, kad turnyro lentelį Pieno žvaigždės su 13 pergalių vis dar yra pasiekiamos. Utenos Juventus ekipai Nevėžis taip pat yra laimėjęs vienu sykiu mažiau. Juve rytoj namuose susitinka svarbiame mače su Šiaulių ekipa, kuri reguliariajame sezone finišuos penktoje pozicijoje ir ketvirtfinalyje sudarys labai gerą trilerį su Panevėžio Lietkabelio ekipatės. Panevėžiečiai turės namų aikštės pranašumą. Čia yra fiksuojama pražanga polime. Aleksandrui Zacharovui pirmoji asmeninė, antrą kartą Nevėžis pažeidžia taisyklės šiame kelinyje. Asmeniškai dabar ginasi svečiai. Mauro Kefalidis Jomantui. Artūras Jomantas. Yra variantų. Kairė ranka nepavyko. Dešinę sužaidė Jomantas iki galo. Ir dar kartą spaudimas su savo žmonėmis. Dabar dirba vilniečiai. Džeimsas Vudardas. Šalta krauškai gali žaisti kamuolį, Veliačičius gali pataikyti, esant reikalų iš vidutinio ir tolimo nuotolio pranašumą turėjo dabar Veliačičius, juo nepasinaudojo, o čia lietokai gynyboje žaidžiantis Mauro Kefalidis buvo išmaudytas ir Trevisa Petersono kelia nuo suolo Rimas Kurtinaitis. Mauro Kefalidis polime vaizdo tikrai negadino. Dar viena nesąmonė, kaip žaidžia graikas, polime atviras ir labai lengvai nuspėjamas. Jo perdavimas vilniečiai praranda jau 7 kamuolį šiose rungtynėse.
Tikrai per daug. Tikrai per daug. Vudardas iš toli pro šalį. Kol kas svečiai. Pataikė 3 iš 6. Tolimų metimų. Matulis kartą pasižymėjo Zacharovas. Realizavo 2 tritaškius iš 3. Beje, Matulis lieka vienintelis kol kas savo komandoje. Dar neprametęs į žaidimo nei karto. Maldūnas irgi žaidimo neprametė nei sykio, tačiau vieną iš 2 baudų. Metė pro šalį. Girdžiūnas. Echodui. Gražus perdamas. Kreimeris nusprendė pasidalinti kamuolį su Giedraičiu. Petersonas dar vienas antrasis šansas. Ir galimybė pačiam pataikyti iš toli. Vilniečiai antrųjų šansų turėjo jau 4. Nevėžio krepšininkai apskritai atkovoja tik 4 kamuolius. Antrųjų šansų neturėjo nei vieno. 8-4. Kol kas vilniečiai laimi kovą dėl kamuolių. Zacharovas. Gal ir bereikalą nesiryžo atakuoti iš toli. Veljačičius. Visiškai laisvas. Na, bet kuriuo atveju tai bus labai gera. Nevėžiui repeticija prieš atkrintamasis. Kokį saldainiuką Kreimeris kiša Petersonui. Šis visiškai laisvas po lentą. Nevėžis turi dar plus vieną, tačiau Ramūnas Cvirka jau dabar stabdo žaidimą prašydamas minutės pertraukėlės. Vilniaus Lietuvos ryto LKL ketvirtfinalio startas Siemens arenoje. Biletai tiketoje jau greitai. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Kiršių laikai baigėsi. Finbi.lt pirmas draugiškas būdas skolintis. Rodantis charakterį, Nevėžio krepšininkai vis dar priekyje rungtynėse su BCF LKL pirmenybių lyderiais Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkais, kurie baigė reguliarųjį sezoną čia šioje arenoje. Na, o Nevėžis siekiantis sensacijos lauks, aišku, savo pagrindinių konkurentų nesėkmių. Vėl grįžta į žaidimą Benas Medžinas, Petersonas, Giedraitis ir Echodas aikštėje lieka ir Krisas Kreimeris. Rimas Kurtinaitis iš registruotų iš šias rungtynės žaidėjų nepanaudojo dar Egidijaus Mackevičiaus. Dar kartą spaudimas, zoninis vėl gauna krepšininkas kamuolį krašte, yra pasitinkamas 2 oponentų, tačiau spėja atsikratyti kamuoliu. Vėl Lesteris Medfordas su James Woodardu sudaro gynėjų porą Nevėžio ekipoje. Medžinas vėluoja lys per viršų, Medfordas pataiko savo metimą. Lesterio Medfordo pirmieji taškai šiose rungtynėse, Nevėžiui tik Veljačičius, kol kas ir Justas Tamulis. Dar nepelnė taškų, visi kiti bent po kartą pasižymėjo. Kreimeris. Vėl laisva kūryba, dabar užsiima šeimininkai. Petersonas gal ir lietė šiek tiek, Lesteris Medfordas. Petersono mesta kamuolį. Medfordas laisvas. Pataiko nuo viršutinės skydo kampo Lesteris Medfordas. Šypsena amerikiečio veide nušiuvo ir tribūnose sėdinti publiką. Na, taip sugalvojęs nepataikysi, kaip dabar nuskilo Medfordui. Kaip bebūtų, Nevėžis vėl sugrįžo prie plius 6. Medfordas truktelėjo jo 5 taškai iš eilės su 9 Matulis, su 8 Aleksandras Zacharovas. Šiek tiek mažina savo ūgio pranašumą dabar vilniečiai. Mindaugas Lukauskis vietoj Petersono, reiškia vidurio polėjo pozicijoje, vėl žaidžia Martynas Echodas. Giedraitis, neleistinai, Medfordas gynyboje. Dar kartą grįžtų prie rezultatų kitose arenose. Žalgiriečiai vargsta Panevėžyje, ten antrojo kėlinio pradžia po 20 taškų surinko abi komandos.
tuo metu Pasvalyje, plus 5 taškų atsarga ir toliau turi Pieno žvaigždės. Ten trečio ketvirčio pabaiga. Vytautui mirtinai reikalinga pergalė. Čia diskutuoja dabar Rimas Kurtinaitis, matome su arbitrais. Esa buvo metimo fazė. Esa buvo metimo fazė. Prieš metimą. Prieš metimą rodo arbitrai. Kreimeris pasiruošęs kamuolį gražinti žaidimą. Andrius Maleckas buvo neperkalbama šioje situacijoje. Medžinas kartu su Kristu Kreimeriu. Lukauskis. Ore, jau tik ore, galvoja Mindaugas. Ką reikia daryti su kamuoliu? Labai daug techninio broko vilniečių komandos žaidime. Dabar ši klaida buvo jau aštunta. Vėl Lesteris Metfordas. Atkreipkime dėmesį. Dažniausiai vilniečiai išprovokuoja Nevėžio krepšininkus atiduot kamuolį į kairį į kraštą. Ir ten iš karto padvigubina. Ir Metfordas praranda dabar jau antrą kamuolį prieš spaudimą. Mindaugas Lukauskis ištaiso savo klaidą veteranas. Mindaugo Lukauskio jau 10 pelnytas taškas šiose rungtynėse. Nori veteranas smarkiai trinkti durimis. Reguliariojo sezono pabaigoje puikiai juda kamuolys ties perimetru. Tuo pačiu atsako Džeimsas Vudardas. Kėdainių Nevėžis iš tolimo nuotolio pataiko 5 metimą iš 9. 4 iš 10 realizavo kol kas vilniečiai. Mindaugas Girdžiūnas vėl pasirodė aikštėje. Benas Medžinas neprisišaudo kol kas šiame mače. Vėl yra sodinamas ant suolo, vėl jam priekaištauja Rimas Kurtinaitis, kuris turėjo būti prie spaudimo. Sutinka Ryto Australas su vyriausiojo trenerio nurodymu. Labai santrus, labai intelektualus, išlaikytas, nesikaršiuojantis, nesipliešantis niekada žaidėjas. Martinas Echodas pro šalį antrą baudą pataikęs vėl leistų savo komandos draugams paspaus varžovus nuo galinės. Beje, tik pirmą baudą prametė vilniečiai šiose rungtynėse, o Nevėžis jau išnaudojo pražangų limitą, nors sužaista dar tik pusė antrojo kėlinio. Zacharovas šįsik dešinėje, Kreimeris! Ojojoj, kokios greitos Kriso Kreimerio rankos. Margeris Normantas nespėjo susitikti su kamuoliu, prašė, kad nuo grindų jam duotų kamuolį dabar Aleksandras Zacharovas. Nevėžio Achilo kulnas yra vilniečių spaudimas nuo galinės. Gandraitas gražina kamuolį į viršų. Girdžiūnas pick and roll'ą žaidžia vilniečiai. Neteina stepauto Maldūnas. Girdžiūnas galėjo atakuoti ir pats. Iš vidutinio nuotolio. Ali! Martynas Echodas kūrė gražiausią momentą antrajame rungtynių ketvirtyje ir vėl varo į neviltį Ramūną Cvirką. Šis dar turi plus 3, bet vėl minutės per traukėlę. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Litagra – platus prekybos tinklas visoje Lietuvoje. Litagra oficialus atstovas Lietuvoje daugelio pasaulyje žinomų prekinių ženklų, skirtų žemės ūkiui. Litagra – patikimas jūsų partneris. ~4:15 iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos Lietuvos ryto arenoje. Kol kas charakterį rodantys Nevėžio krepšininkai demonstruoja brandų žaidimą, gerą pataikymą ir vienintelė bėda, kurią reikia kuo greičiau spręsti, yra vilniečių spaudimas nuo galinės. Na, nereikia pamiršti, kad dar pirmajame rate Nevėžis kėlė tokį antausį, kurio spėjo Lietuvos rytas dar nepamiršo ir iki šio mačo. Po to jau antrajame rate čia buvo sutriškinti kėdainiečiai 28 taškais, po to namuose nusileido 10 taškų skirtumų.
Taip kad kol kas trejose rungtynėse. Dviejose per tris kartus vyrė atkakli kova ir tąsyk. Vilniečiams reikėjo žaisti jungus aukščiausią pavarą. Čia šiek tiek per toli nuo lanko buvo pametėtas kamuolys, kad Echodas galėtų aliup kraut kamuolį iš viršaus. Iki galo Matulis pražangų nėra, reikia kuo greičiau grįžti į gynybą. Ketvirtą derinį parodo Kreimeris. Gridžiūnas per viršų Tamulis. Koks momentas ir Tamulis visiškai nelaukė įkirtimo. Rodėsi žais Vilniečiai 2 prieš 2 ir visas dėmesys buvo sukoncentruotas į baudos aikštelę besileidusi Martyną Echodą. O ten išnyro Rokas Giedraitis, čia atsiprašantis dabar Margirio Normanto. Viskas yra gerai su Margiriu. Grįžta į aikštę Džeimsas Vudardas. Pataikęs iš vidutinio ir tolimo nuotolio po kartą. Tik vieną pražangą turi Vilniečiai, kol kas atrodo agresyviai stengiasi žaisti Nevėžio krepšininkai. Normantas prieš Mindaugą Girdžiūną. Keičiasi ginamaisis Vilniečiai. Reikia pristatyti kamuolį Maldūnui, Normantas ryštasi metimui pats. Kreimeris iki galo persistengia ir Krisas Kreimeris. Nevėžis turi kiekybinį pranašumą ir čia metimo fazė jau tikrai. Andžius Urbanovičius dabar rodo Mindaugo Girdžiūno 18 numerį. Margiris Normantas prie baudos metimo linijos. Mindaugas prasižengia pirmą Vilniečiai antrą kartą šiame kėlinyje. Margiris Normantas, krepšininkas tapęs pagrindiniu Nevėžio atako organizatorium šiame sezone. Vidutiniškai per kiekvieną mačą. Rungtyniauja po 17,5 minučių. Baudas meta. Labai prastai. Tik 48% taiklumu. Šiose rungtynėse pataiko kas antrą. Ramūnas Svirka, Darius Dimavičius antrajame plane, o už Nevėžio trenerio ir puikino solo kilęs. Vaidotas Volkus čia kaip prostovelius. Išlaviravo Krisas Kreimeris, kompensuoja savo prieš tai padarytą klaidą. Pirmieji Kreimerio taškai šiose rungtynėse Lietuvos ryto ekipoje išžaidusių krepšininkų taip pat pasižymėjo visi. Įskyrus tiesa Beną Medžiną. Kreimerį asmeninę, trečioji Vilniečiams, Medžinas aikštėje. Ką renkasi? Taip, Krisa Kreimerį sodina Kurtinaitis ant suolo. Ne dėl to, kad žaidė blogai, dėl to, kad reikia pramušti ir Benui Medžinui. Dar kartą žvelgiu rezultatus kitose arenose. Pasvalyje lieka 5 minutės iki ketvirto kėlinio pabaigos, plus 7 dabar turi aikštės šeimininkai. Pergalės atveju niekas nebeišjudins iš šeštosios pozicijos. Na, o Panevėžio Lietkabelis antrojo kėlinio viduryje tvarkosi su Kauno Žalgiriu. Ten 29-25. Pas mus lygo 2,5 iki pirmosios rungtynių dalies pabaigos. Daug rotuoja šiose rungtynėse ir Kurtinaitis ir Ramūnas Svirka. Vėl Mauro Veliačičius įžaidžia kamuolį. Zacharovui reikia pacentruoti prieš Medžiną. Šis stengiasi gintis iš priekio. Maldūnas pro šalį, kontratakoje 5 prieš 4 šeimininkai. Lukauskis žemyn. Girdžiūnas vienas. Jomantas reikėjo mest. Čia jau priversinai Mindaugas Girdžiūnas. Artūras Jomantas buvo geresnėje situacijoje, tačiau nusprendė sužaisti iki galo šeimininkai. Skaičiuojam toliau, mili bičiuliai, atkovotus po varžovų lenta. Lietuvos ryto kamuolis, tai buvo jau 5. Pakartotinė ataka, Nevėžis tokių šansų neturėjo nei vieno ir iš viso nusiėmė tik 8 kamuolius. Nors negali sakyti, kad Vilniečiai pataiko įspūdingai.
Iš vidutinio nuotolio 62, iš tolimo 40. Taip, tai nėra blogai. Tačiau metimų atitinkamai 17 ir 10. Paskutinė. Pirmosios rungtynių dalies minutė. Atrodo, lyg aikštė gintusi Nevėžio krepšininkai. Vilniečiai stengiasi labai daug kamuolių atlikti be kamuolio, labai atlikti daug perdavimų be kamuolio varimo. Tai daroma greitai ir tai daroma iš anksto suplanuotai. Kol kas dvigubai mažiau taškų yra pelnę svečiai. Antrajame ketvirtėje mačo pradžioje Veljačičius čia. Maudo Artūrą Jomantą. Gerą perdavimą kiša Maldūnui po krepšiu. Džeimsas Vudardas, gražus momentas. Nevėžis gerai dalinasi kamuliu. Atlikė jau 14 rezultatyvų perdavimą. Vilniečius pranoksta trimis. Nevėžio krepšininkai. Paskutinė šeimininkų pozicinė ataka išnaudoja pražangų limitą. Abi komandos. Jomantas. Kamuolį lietė paskutinis. Dar kartą ramina Andžejus Urbanovičius. Įsiplieskusias aistras, o Kurtinaitis pliekia dabar pastabomis Martyną Echodą. Netaip sujudėjo Vilniečių centras. Na, jeigu Nevėžio komandos Achilo kulnas yra Vilniečių spaudimas, tai aikštės šeimininkai šiuose rungtynėse per pusę mačo jau suklydo 10 kartų. Lesterio Medfordo, Maiklo Džordano stiliumi padėtas taškas pirmoje rungtynių dalyje. Kol kas netikėti įvykiai klostosi šiame mače, Nevėžis duoda kovą ir turi plius 2. Dabar ilgoji pertrauka, po to vėl grįšime į Lietuvos ryto areną. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating, reacting, it's all more intelligent. The new E-Class, we call it f***ing awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Vaikučiai ir jų mamytės, tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudį greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Ilgametis Panevėžio Lietkabelio ir Kėdainių Nevėžio treneris Gintaras Leonavičius kaip krepšininkas Lietuvos krepšinio lygoje debiutavo jau būdamas 37. LKL jis sužaidė porą sezonų ir, kaip pats sako, vyriausiojo trenerio kėdėje atsidūrė ne visai savo noru. Paėmus visus sezonus, su vienu metu pertrauką Lietkabelį atidavė 18 metų kaip žaidėjas. Pakvietė mane kaip patyrusi žaidėja tam, kad padėčiau komandai. Buvo tokia situacija, kad į žaidėją mane pavertė treneriu. Ne savo noru? Būtent. Dar norėjau žaisti. Tiesiai šviesiai pasakyti, tai 8 metai Panevėžyje be didesnio, sakykim, pasiekimo ir rutina gavosi. Nes mes turėdavom tikrai nedidelį biudžetą. Mums reikėdavo įvairiai komplektuoti komandą, vietiniais esančiais, jaunimą dadurti.
taip kad per daug tų rezultatų nebuvo. Po tų 8 metų Lietkabelio trenerio pozicijoje Leonavičius tapo Kėdainių Nevėžio vyriausiųjų treneriu, kur metus treniravo, kaip pats sako, ryškiausią ir įsimintiniausią savo auklėtinį, tuo metu 19-metį Joną Mačiulį. Net negalvodamas, tai buvo Kėdainiuose Jonas Mačiulis, kuris buvo tas žmogus, kuris suprato, ko jam reikia. Turiu omeny, kad atiduodami Žalgiris mum vienam sezonui Joną, tai jau buvo toks, kaip pasakyti, projektas, kad jisai turėtų būti trečias numeris. Bet jis labai gerai žaidė nugarą, būtent savo gabaritais ir savo tuo techniniu bagažu. Jis daug duodavo rezultato baudos aikštelį. Jis buvo ta žaidėjas, kuris ėmė kamuolius, gerai žaidė vidui su kamuoliu. Ir aplamai pagal visą tą, ką jisai darė būtent sezoną Kėdainiuose, būdamas jaunas, tai manau tenkino ir Žalgirį, ir jį patį, ir aišku mus. Dirbti į Panevėžio komandą treneris Leonavičius grįžo po 5 metų Kėdainiuose, tačiau tada miestas jau buvo kitoks. 61 krepšinio specialistas gerai pamena laikus, kai Panevėžys dar buvo vadinamas lietuviškąja Čikaga, gatvėse siautėjo nusikaltėliai, o įtampą jautė net krepšininkai. Ta įtampa kabėdavo. Jeigu mūsų jauni krepšininkai turėdavo baimės jausmo, kad su jais kažkas tai neatsitiktų. Ir mes šnekėdavom tą temą, kad jūs neturit kažkur tai lyst valgydami ar būdami kažkokioj tai viešoje vietoje. Tokį klausimą, kaip uždavėt, aš prisiminiau, kad tikrai tie pokalbiai būdavo su jaunais žmonėmis. Jeigu jūs nebuvot tais laikais ir nenuėjot į kažkokią kavinę biliardo palošti, jūs šito nežinot. Kas liečia jaunimą, jie galėdavo bet kur užkliūt, bet kokioje kavinėje. Praėjusį sezoną Panevėžio Lietkabelis pirmą kartą klubo istorijoje žaidė LKL finale. Tokio aukštumų klubas dar niekada nebuvo pasiekęs. Legendinio trenerio nuomonė, už tai reikia padėkoti praeities komandos vadovams, kurie dėl Lietkabelio komandos pardavinėjo net savo butus. Buvo daug emocijų, daug jausmų. Nu, kažkiek taip šiurpulys perbėgdavo per nugarą. To tikrai nebuvo iki praeitų metų. Mes būdavom vidutiniokai. Mes būdavom netgi gale, yra pasakęs amžinatilsį treneris Paškauskas, kad dar mum dėkos visi už tai, kad Panevėžy išliko tą komandą. Netgi iki to, kada žmonės parduodavo savo butus, atiduodavo bankui už paskolą tam, kad sumokėtų žaidėjams. Būdavo tokie momentai. Ir kad ta komanda po šią dieną liko, tai būtent tų žmonių dėka. Tam, kad vat, po kažkiek tai laiko Lietkabelis pasiektų super rezultatą žaistų finale su Žalgiriu. Įsijungęs Facebooką iš karto pračekinu LKL puslapį. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Vichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Fly, fly, butterfly. Bright and better in the sky. Feel the wind. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą. Su Ukrainos avialinijomis. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba.
Labas vakaras visiems krepšinio gerbėjams, su jumis BetSafe LKL čempionato aktualijose. Esame Alytaus arenoje, kur jau visai netrukus vietos Dzūkijos ekipa bandys iškovoti 11-ąją pergalę šio sezono. Priminsiu, tai buvo pirmosios rungtynės Valdemarui Chomičiui, čia Danisevičius. Navaro stiliumi atakavo, kamuolį atsikovoja Polime Čiukinas ir pelno pirmosios rungtynės. Tako už Juvės komandos įžaidė veiksmus, apagiamas. Gambrauskas klysta, Dovė Bičkauskio pataikymas, koks įdomus momentas. Krepšininkas, kas yra iš priekinės linijos, yra Maksimas Kornienka, kuriam reikėtų lopinti vidurio polėjo spragas. Na, Juvės tenkiasi suardyti gynėjų ir aukštaugių komunikaciją Dzūkijos komandos polime. Visiškai teisingai Dino Pitai parodė Urbanas, kad reikia atlikti trečią derinį. Puiku iš toli pataiko. Jo, nedaug ir sėdinčių yra žaidėjų, tačiau palaiko vienas kitą uteniškai labai sunkių sezono metu. Čia dar kartą Anatolijus Kaširovas, tačiau žinoma, ji turi ir kitą šalutinį produktą, o čia Simas Butirlevičius mėgė antrą iš eilės. Mičius. Iš eigos pick and roll'as, puikiai Petrilevičius, kelia į orą, du Juvės. Kenišas Petri prametė viską iš tolimo nuotolio. O žinoma, Kupšų yra duotas nurodymas žaisti iki galo prieš Anatolijų Kaširovą. Taip ir sustojo ant 35 Juvės. Padarė trijose atakose, susirinko 7 taškus, o jeigu šeimininkai pradės pataikyti iš toli. Peti pasiekė kamuolys ir čia kaip visus apgauna amerikietis, 2 taškai. Abejoja, susitampo, po to atlieka metimą. Ogušikas neabejoja ir meta taikliai. Dar vienas, 3-1 savo šansų negavo, Jonas Zakas apskritai visą mačą sėdė ant suolo. Maksimo Kornienkos mes irgi aikštėje nematėme ir Gušikas pramuša iš toli. Toliau nuo krepšio ir su jų pasirodymo aikštėje tikrai Dzūkijos komandos puolimas nesu aštrėja. Kitiems Dzūkijos komandos situacijose patys sau kišakoja, arčiau krepšio Navickas, 2 taškai iš žaidimo tik šiame kelnie. Ta darba per kairį petį greičiausiai Arvidas žais, taip ir yra. Ir kamuolys krepšyje, plus 13 turi. Iki galo dar nenužudo Alytaus Dzūkijos komandos, tačiau per jei kelias trumpi atinančias atakas mes matysime, ar Dzūkai dar turi galimybę užsigelbėti. Ir spaus nuo kitiems. 54-62, perimtas kamuolys, Navickas, jo nepasiveja Simas Butirlevičius. Pataiko tik kas antrą metimą. Peti, reikia žaisti greitai, nieko nelaukdamas. Dar vienas tolimas metimas, kas darosi čia, Alytaus. Bet reikia ir kamuolį dar Dzūkijai atkovot. Kornienka, niekas jo netitvėrė, Gediminas Žalalis klausimą iš Juvė užsitikrina vietą LKL atkrintamosiuose ir šiuose BetSafe LKL čempionato savaitės rungtynė. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Vaikučiai ir jų mamytės. Tai finansų bitė. Jei planuojate didesnį pirkinuką, vestuves ar prispaudė greitieji kreditai, pasidomėkite pigiomis finbi.lt paskolomis. Širšių laikai baigėsi. Finansų bitė – pirmas draugiškas būdas skolintis. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Išalkote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas. Su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. The new E-Class. It makes everything more intelligent. Connects us more intelligently. Steering. Accelerating. Reacting. It's all more intelligent. The new E-Class. We call it being awesome. Yes, but we call it masterpiece of intelligence. Bichy Classic. Tyras. Išgrynintas sidabru. Number one, in flavor we trust.
change your soda. Kiršių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy. Dar kartą sveiki, gyvi mėly bičiuliai. Mes esame Vilniuje, Lietuvos ryto arenoje. BetSafe LKL reguliariojo sezono finišo tiesiojoje. Puikų žaidimą nunai demonstruojantis Kėdainių Nevėžis kaunasi kaip lygų su lygių. Su aikštės šeimininkais Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkais pagrindinė rungtynių statistika. Dabar matome savo ekranuose. Atkreipkite dėmesį į atkovotus kamuolius. Metimai iš vidutinio ir tolimo nuotolio yra panaši statistika. Atkreipkite dėmesį į trečią nuo pačios eilutę. Skaičius 10 vilniečių pusėje. Akivaizdžiai per daug. Padaryta klaidų. Dar vienas geras momentas Nevėžio komando žaidime 14-11 rezultatyvių perdavimų statistika. Pirmajame ketvirtyje šeimininkai leido varžovams pelnyti net 26 taškus. Antrajame Ramūno Cvirkos auklėtiniai puolime nebuvo tokie produktyvūs, tačiau tas įdirbis ir puikus Lesterio Metfordo solo paskutinės atakos metu leidžia kol kas. Nevėžio ekipai turi dviejų taškų pranašumą. Svečių ekipoje pirmoji smuikų griežė pačioje rungtynių pradžioje. Siautėjęs Gintautas Matulis pataikęs 4 iš 5 metimų į žaidimo ir surinkęs 9 taškus. Visą tai padaryta per 13 rungtynių minučių. Antras pagal rezultatyvumą su 8 taškais Aleksandras Zacharovas. Taip pat pasižymėjo ir po 7 pelnė Gabrielius Maldūnas bei Lesteris Metfordas. Ir vienas ir kitas pataikė 75% metimų į žaidimo. Nuo atsarginių žaidėjų suolo kilia Vaidotas Volkus su 4, Džeimsas Vudardas su 5 taškais. Sakyčiau, spaustą potencialą dar turi Justas Tamulis, Nevėžio atakuojantis gynėjas per 10,5 minutės nepelnė nei vieno taško, nors šiame sezone Justas Tamulis tiesa ir turėjo rimtą kojos traumą. Visgi renka po 7 taškus, pataikydamas tolimus metimus 35,5% taiklumu. Kaip atrodė vilniečiai per pirmus du kėlinius, pirmiausia reikia kalbėti apie tuos krepšininkus, kurie likant atsarginių žaidėjų suolą, Egidijus Mockevičius nepasižymėjo šiose rungtynėse, o įžaidusių vienintelis Benas Medžinas kol kas per 8,5 minutės taškų nepelnė, apskritai atakavo tik kartą. Lietkabelio buvęs ir dabar Lietuvos ryto australas, no, rezultatyviausiai Mindaugas Lukauskis per 11 minučių su 10 taškų pasirodė pirmoje rungtynių dalyje. Martinas Echodas pridėjo 9 taškus. Vilniečių rezervas nuo suolo kilęs Mauro Kefalidis 6 ir Jomantas Giedraitis bei Krisas Kreimeris po 2 taškus. Dar kartą skubu pranešti paskutinių naujienų iš kitų arenų. Visiškai artėja į pabaigą mačas Pasvalyje. Pieno žvaigždės laidoja paskutinės Prienų Birštono Vytauto viltis išlikti, bet Safe LKL pasvaliečiai priekyje 6 taškais. Na, o dar vienas gan netikėtas rezultatas ir Panevėžyje kol kas Lietkabelis spardosi su čempiono titulą ginančiu Kauno Žalgiriu. Ten po 2 kelinių lygų, po 39 taškus pelnė abi komandos. Pas mus Zacharovas dar kartą taikliai meta iš toli. Margirio Normanto rezultatyvus perdavimas ir Nevėžio krepšininkai iš tolimo nuotolio dabar pataiko 6 iš 11. Kreimeris, Petersonas išmaudo Zacharovą. Dalinasi kamuoliu su Mavro Kefalidžiu pirmą kartą, bene Kurtinaitis naudoja vienu metu ir Petersono ir Mavro Kefalidį. Taip, vilniečiai dar nesuteikė varžovams nei vieno pakartotino šanso šiose rungtynėse. Vilniečiai laimi kovą dėl atšokusių kamuolių. Dabar jau 2. Girdžiūnas prieš Mavro Kefalidį ateina į pagalbą Matulis. Petersonas savo 2 pataiko. Prie viso Petersono. Dabar jau 7 pelnytas taškas. Zacharovas palei galą, neteina Rokas Giedraitis į pagalbą. Ir Mindaugas Lukauskis keliamas nuo solo, variantas, kad Giedraitis bus pasodintas ant solelio, yra realus. Laukia ir Vaidotas Volkus savo šanso.
Aikštą dabar ginasi Nevėžis. Petersonas su įkirtimu, nei kamulio, nei taškų. Dar vieną klaidą daro vilniečiai. Matulis prieš. Taškų nėra, pražangų irgi prieš. Mindaugą Girdžiūną 10 sekundžių turi Nevėžis. Ir dar vieną pražangą uždirba Margiris Normantas varžovams antroji šiame ketvirtyje. Turi rodyti save Margiris Normantas šiose rungtynėse, jei noriu sugrįžti į savo buvusią komandą. Nevėžio komandos pagrindinis atako organizatorius išprovokavo trečią pražangą varžovams. Mindaugas Lukauskis aikštėje. Sėda Petersonas, nepasiteisino žaidimas dviem centrais. Kaip klysta Matulis. Opa, Mindaugas Girdžiūnas iš viršaus. Gražus momentas, perimtas kamuolys. Girdžiūno penktas pelnytas taškas. Medfordas su atšokimu. Proga susikūrė. Pataikyti nepavyko. Kreimeris. Girdžiūnas dar kartą iš toli. Trūko nedaug. Metė apylaisvis Girdžiūnas. Nors gal kiek paskubėjo. Dabar vilniečiai. Medfordas. Prašė kamuolio dabar. Volkus. Dabar jau viskas. Dabar jau vėlus. Stepauto taiko Mavra Kefalidis. Volkus. Vėl akimirka buvo laisvas. Medfordas. Greičiau dabar įveikia Mindaugą Girdžiūną. Nieko baisaus šiandien nutiko, Girdžiūnas prasižengė tik antrą kartą. Tiesa, pirmą kartą bene šiame mače vilniečiai renka per kėlinį pražangą sparčiau, nei Nevėžio krepšininkai. Viskas, Pasvalio pieno žvaigždės baigė savo pasirodymą ir dar vieną kamuolį perima Lietuvos rytas prie spaudimo. Identiška situacija iš užribio, nepavyksta išmest kamuolio vilniečiams. 4-0 laimėta atkarpėlė, plus vienas Nevėžio sąskaitoje. Ketvirtą pražangą varžovams uždirba Margiris Normantas. Girdžiūnas dabar jau prasižengė trečią kartą. Ir dar kartą spaudžia dabar vilniečiai varžovus. Zacharovas visiškai laisvas. Vėluoja Giedraitis gynyboje, vėl grėbėsi už galvos Kurtinaitis. Zacharovo tritaškis. Yra 7 iš 12. Nevėžiai šiose rungtynėse. Ir Roko Giedraičio atsakymas už nesusipratimą gynyboje. Kažką panašaus iki didžiosios pertraukos sukūrė Zacharovas. Nėra pražangos. Guli ant grindų Girdžiūnas. Medfordas netaikliai. Volkus įsirašo dvitaškį. Mindaugas Girdžiūnas susiemęs už dešinės kojos kelio. Buvo kietas kontaktas su Margiriu Normantu. Nevėžio į žaidėjų nieko. Vilniečių lyderis sunkiai kyla nuo grindų. Sulaukia aplodismentų pati didžiausia blogybė. Būtų trauma, gražus gestas, bravo. Bravo, Margiri. Atsiprašo dabar Normantas. Pražanga buvo puolime. Sako Rimas Kurtinaitis, bus susirinkimas, aš viską pasakysiu. Dabar diskutuoja vilniečių strategas su Žydrūnu Paliušiu. Kaip bebūtų, teisėjas savo sprendimo nekeičia. Benas Medžinas vėl aikštėje, Nevėžis nenaudoja to vaisto, kurį labai gerai šiuose rungtynėse vartoja vilniečiai. Tai yra spaus nuo galinės. Mekstuką dabar suka sostinės komanda. Medžinas Kreimeriui. Puikiai juda kamuolys Medžino, rezultatyvus Krisas Kreimeris. 5 iš 12 pataikė Lietuvos rytas. Nevėžis kol kas pagal šį žaidimo komponentą atrodo geriau ir dažniau naudoja šį vaistą. Jis irgi veikia efektyviau. Normantas.
Per trumpas Margirio metimas, vėl greitai stengiasi kontratakuoti Vilniečiai, Kreimerį apvagė Zacharovas. Iš pokrepšio Matulis netaikliai, Zacharovas ir kamuolys perimtas ir pakartotas. Komandos draugo metimas. Nesikeičia situacija, Lietuvos rytas prarado 13 kamuolių, nors kova dėl jo laimi 17-11. 14 Lietuvos ryto klaidų. Normantas iki galo, galima žaisti toliau. Pasiseka dabar Lietuvos rytui. Zacharovas. Labai buvo iš ko rinktis, toks avantiūriškas Zacharovo metimas. Išsikapsė švariai Vilniečiai. Džeimsas Vudardas, Justas Tamulis, Nevėžio pusėje ir Artūras Jomantas Lietuvos ryto ekipoje. Lukauskis, pavėluotai perdavimas Giedraičiui. O šis meta taikliai iš toli, kur Zacharovo rankos Rokas Giedraitis iš tolimo nuotolio įrašo Lietuvos rytų iš 6 iš 13 tritaškių. Pats renka 7 tašką, pataikęs dabar pirmą iš 2 metimų. Vėl, na, čia negynyba, vyrai. Čia negynyba nei Medžianas, nei Mavro Kefalidis. Elementarus 2 prieš 2, nei Stepauto, nei Medžiano išlindimo per viršų nėra. Dar kartą aikštės gynyba. Bando sustabdyti varžovų puolimą Nevėžis. Mavro Kefalidis. Įrieda, sakykime taip, kamuolys į varžovų krepšį. Pirmą kartą po didžiosios pertraukos. Persveria į rezultatą šeimininkai. Buvo ruošiamas keitimas, vietoj Mavro Kefalidžio turėjo žengti aikštę Echodas. Kai graikas pataikė, Echodas vėl sėdo ant solelio. Medford aukštasis pilotažas, Lukauskis blokuoja Matulį. Medžianas. Volkoje asmeninė. O čia matysime dabar minutės per traukėlę. Jos prašo Ramūnas Svirka, komanda atsilieka 2 taškais. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Tikimybės yra stipresnė jėga. Aistra. Jei nerūpi skaičiai, jie dega sirgalių širdis, žaidėjų akis. BetSafe. Lažybos kazino. Lietuvos ryto LKL ketvirtfinalio startas Siemens arenoje. Bilietai tiketoje jau greitai. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. Skaičiai. Visas mūsų gyvenimas sudarytas iš skaičių. Penkiolika iki trečio kėlinio pabaigos, visą laiką taškas į tašką kovoja abie ekipas. Na, rungtynės atsargoje turintis Utenos Juventus klubas gali išlikti 7 pozicijoje, tačiau uteniškiai rytoj turės labai sunkų mačą namuose su dabar puikia sportinė forma demonstruojančia Šiaulių ekipa. Na, o reguliariojo sezono pabaigoje Žydrūnų Urbono ir kompanijai teks šio mėnesio 7 dieną keliauti į Kauną ir ten laikyti meistriškumo egzaminą su Kauno Žalgiriu, taip kad gali būti, jog Juventus krepšininkai su 12 pergalių taip ir liks. Na, šiose rungtynėse, jeigu mes sulauktume sensacijos, tuomet šansas būtų Nevėžiui pakilti į 7 vietą ir tuomet šios abi komandos kaip tik ir susitiktų ketvirtfinalyje. Antra bauda prameta Mavro Kefalidis ir tos rungtynės yra numatytos gegužės 11 dieną. Čia Lietuvos ryto arenoje, su kuo bežaistų Vilniečiai, jie turės namų aikštės pranašumą. Nevėžio mėgstukas. Vėl keičiasi gynyboje dabar. Aikštės šeimininkai.
Džeimsas Vudardas iki galo perkibojo Kreimerį, kontaktas į kūną buvo, pražangos nėra. Jomantas 5 prieš 4 nesužaidė, Benas Medžianas netaikliai. Kiekybinis pranašumas greitajame polime dėje liko neišnaudotas. Metvardas. Siūlasi Volkus, bet su juo dabar Rokas Giedraitis. Nebus taip lengva. Metfordas yra greitesnis ir staigesnis už Mavro Kefalidį, nors pastarasis yra keliasdešimčia centimetrų aukštesnis po vieną. Taip, su savo žmonėmis gynyboje dirba dabar svečiai. Mavro Kefalidis, Volkaus padvigubinta gynyba, Medžianas pataiko iš toli, Benas Medžianas. Artūro Jomanto rezultatyvus perdavimas, Medžianas tapo paskutiniuoju krepšininku pelniusiu taškus šiame mače iš tų, kurie žengia į aikštę vilniečių gretose. Vis dar laukia savo šanso Mockevičius. Nėra nešto kamuolio varimo. Vudardas. Mavro Kefalidis dabar neteisus gynyboje. Išnaudotas pražangų limitas, tačiau lieka jau tik pusantros minutės. Mavro Kefalidžiui antroji asmeninė. Džeimsas Vudardas prie baudos metimo linijos. Na, negali sakyti, kad buvo blogas pirkinys šiame sezone Nevėžio ekipoje. Tai buvo Karlis Apsitis, su kuriuo nepasisekė Nevėžiui. Buvo Robertas Stumbris. Rungtyniavo komandoje Richardas Kuksikas, be nesėkmingiausia šio sezono Nevėžio pirkinys. Nereikia pamiršti ir dar vieno gero žaidėjo, Malcolmo Granto. Abu šie žaidėjai rinkdavo po 14 taškų Džeimsas Vudardas. Šiuo metu su 9,5 taško komandoje pagal rezultatyvumą yra ketvirtas. Jomantas. Jo verpstėje gražus metimas, pataikyt nepavyko, Matulis. Nėra variantų priekyje. Paprastai stengiasi žaisti Nevėžio krepšininkai arba klasika 2 prieš 2 arba Džeimsas Vudardas iš toli netaikliai. Volkus. Nėra pražangos. Teisėja švilpukas tyli. Nors labai kietai Kreimeris sužaidė gynybą. Jo, čia Mavro Kefalidis pataiko. Ir mes dar vieną baudą. Viskas, Vaidotas Volkus išnaudojo pražangų limitą. Pats polime nesulaukęs pražangos iš varžovų, gynyboje sužaidė kietai ir Nevėžio kapitonas. Nei 10 minučių nesužaidęs šiame mače su 6 taškais ir vienu atkovotu kamuoliu, bei geru pataikymu. Pasirodymą baigė, 2 pražangas varžovams jis pats išprovokavo, o čia dar ir Martynas Echodas keičia 2+1. Pataikiusi Luka Mavro Kefalidį. Po truputį graiką sukrapštė jau 12 taškų. Su Mindaugu Lukauskiu jie yra rezultatyviausi savo komandoje paskutinę trečiojo kėlinio minutę. Zacharovas. Spėja atsikeis gynyboje dabar Lietuvos ryto krepšininkai. Tačiau tai nei motai Zacharovui. 18, 21 atsiprašau. Zacharovo taškas. Medžianas. Dar kartą 2 prieš 2 Echodui. Šis pataiko. Martino Echodo. 11 taškas. Lietuvos rytas turi 3 krepšininkus su 2 ženklių taškų skaičiumi. Nevėžio ekipoje Zacharovas iški yra geriausias. Metvardas 3 sekundės, reikia žaisti. 66-62, pavyko visgi perla už trumptinių eigą vilniečiams, bet tai dar tikrai yra ne viskas. Rinkis Miles ir automobilis tau padėkos. Circle K. Take it easy.
Биши классик Тирас из Гринентас Седебро. Fly, fly, butterfly, bright and better in the sky. Feel the wind. Скриджи в Азию, ЯВ и Европа с Украиной авиалиниями. Dojus Agro. Kryptis į ateitį. BetSafe. Lažybos. Kazino. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza. Pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza. Taikliausias pasirinkimas. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. ...66-62 Vilniaus Lietuvos ryto arenoje. Šeimininkai sunkiai kol kas skinasi kelią. 30-osios pergalės link, kol čia vyksta žaidimai publikai. Dar kartą atkreipsiu dėmesį, mėly bičiuliai, situaciją turnyro lentelėje. Kol kas vilniečiai yra pirmoje pozicijoje, tačiau Kauno Žalgiris yra sužaidęs trejomis rungtynėmis mažiau šiuo metu. Šarūno Jasikevičiaus auklėtiniai. Panevėžyje Cido arenoje kaunasi su Lietkabeliu. Iki pat ten trečio ketvirčio vidurys plus keturis turi kauniečiai. Na, o likusiose rungtynėse į Belgradą besirengiantys Lietuvos čempionai dar turės išmėginti jėgas gegužės 5 dieną Pasvalyje su vietos pieno žvaigždėmis, po to gegužės 7 dieną namuose priima Utenos Juventus ekipą ir paskutinis mačas gegužės 9 dieną su Prienų Birštono Vytautu, kuris, priminsiu, šį vakarą palaidojo galutinai viltis likt. BetSafe LKL Pasvalyje pralaimėjęs pieno žvaigždėms. 73-79 pasvaliečiams tai leido išsaugoti šeštą vietą turnyro lentelėje. Tačiau jie reguliariojo sezono dar nebaigė. Pas mus Benas Medžinas pataiko antrą sykį iš tolimo nuotolio ir vilniečiai pabėga didžiausiu pranašumu. Vudardas. Devintasis Džeimso Vudardo taškas, vėl ko ne po kiekvienos atakos. Cvirka rikiuoja savo ekipos gynybos schemą, tai asmeniškai tai aikštė. Dabar su savo žmonėmis dirba Nevėžio krepšininkai. Labai plačiai puola vilniečiai. Tačiau Mindaugas Girdžiūnas pataiko iš vidutinio nuotolio, viskas yra gerai. Pamenate tą kontaktą su Margeriu Normantu? Atsikėlė Girdžiūnas ir rungtyniauja toliau. Zacharovas iš toli, 24-asis Zacharovo taškas. Krepšininkas, kuris tikrai nestokoja pasitikėjimo, čia Girdžiūnas dabar uždirba Mauro Viliečių, čia asmeninė. Dvi baudas meta Girdžiūnas. Taigi Aleksandras Zacharovas labai neblogą įspūdį kol kas palieka šis legionierius. Girdžiūnas irgi žaidžia gerą mačą šį vakarą. Du iš dviejų, kur vilniečių spaudimas dabar. Dabar pasitinka varžovus nuo galinės. Jomantas nedengia išmetančio krepšininko. Ir dar vienas perimtas kamuolys. Niekaip neįsprendžia šios problemos. Čia buvo dar viena blogybė, kad Nevėžio krepšininkai prieš spaudimą išmetė kamuolį būdami po lentą. Benas Medžinas prabilo. 3 iš 3 jo tritaškių. Trečio kėlinio pabaigoje pradėjo savo solo, dabar dar du taiklus metimai ir mes artėjame prie dviženklės persvaros. Vudardas susimėtė, Medžinas čia išprovokuoja Nevėžio legionieriaus klaidą.
Nevėžis klysta. 12 kartą. Lietuvos rytas žaidžia su 14. Medžianas. Echodas laisvas. Akivaizdžiai vėlavo Maldūnas, bet antrą šansą vilniečiai neturi. Artūras Jomantas. Ir Rokas Giedraitis. Atidavė kamuolį Jomantui, kuris ir perėmė kamuolį ir įsirašo dvitaškį. Gražus momentas vilniečių greitajame puolime. Ramūno Cvirkos minutės pertraukėlė jau minus 11. Vyši klasik – tyras, išgrynintas sidabru. Vilniaus Lietuvos ryto LKL ketvirtfinalio startas Siemens arenoje. Bilietai tiketoje jau greitai. Skrydžiai į Aziją, JAV ir Europą su Ukrainos avialinijomis. Dar 7,5 minutės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Na, dar iki 2016 metų Maskvos srities Chimki jaunimo ekipoje žaidęs, tada buvęs ir dabar esantis. Ramūno Cvirkos auklėtinis Aleksandras Zakarovas yra sodinamas ant atsarginių žaidėjų suolo. Vietoje jo kyla į aikštę Gintautas Matulis, dar kartas spaudimas nuo galinės. Ir Margeris Normantas taip pat yra aikštėje, o čia Maldūna greuna dabar vilniečiai. Epizodas be kamolio. Čia ar tik ne Mindaugui Girdžiūnai asmeninė. Ne jam, Benui Medžinui pirmoji asmeninė. Ir komanda taip pat prasižengia pirmą kartą. Normantas iš pokrepšio Maldūnas, dar ir kontaktas buvo su Giedraičiu. Vėl išmaudyti vilniečiai gynyboje prie varžovų žaidimo 2-2. Išvyko iš komandos Koreniukas priekinėje linijoje, Jomantas iš tolinio taiklį. Medžianas nusiima kamuolį ir pelno 11-ąjį tašką. Taigi, kai išvyko iš Nevėžio komandos Ladislavas Koreniukas, rodėsi priekinėje linijoje atsiras spragų. Kai išvyko iš komandos ir Valerijus Lichodėjus, irgi rodėsi, kad komandos žaidimas turėtų suprasti, tačiau Nevėžio komandos antroji linija žaidė puikiai likusią reguliariojo sezono atkarpą, o čia Lesteris Medfordas. Netrukus pasirodys aikštėje, piktas buvo Ramūnas Svirka po paskutinės Nevėžio komandos klaidos. Viliečičius. Nebuvo iš ko rinktis, Viliečičius priversinai. Giedraitis eina centruot, sukuria progą Artūrui Jomantui. Būna ir taip, Artūras Jomantas iš pokrepšio netaikliai. Šypsana vilniečių komandos atsarginių žaidėjų veiduose. Nieko nepadarysi, tačiau plus 15 solidu, nors iki ketvirto kėlinio pabaigos dar 6 minutės. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Rule number two. You gotta stick with it. I feel good for it. I feel bad for it.
Canes, change your soda. Išaugote pergalių. Restoranuose Charlie Pizza pasitikite jas ragaudami naujas pizzas su nuolaidomis net iki 66%. Charlie Pizza – taikliausias pasirinkimas. Ir šių laikai baigėsi. Finbi.lt – pirmas draugiškas būdas skolintis. Penkios 47 lieka, sakau, iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Kol kas. Mes nežinome, kas bus pajėgesnis šį vakarą, nors atrodo favoritais reikia dabar vadinti vilniečius, kurie spurtavo ketvirtajame kėlinyje ir Nevėžis yra pelnęs 7. Tai nėra mažai, bet į savo krepšį praleido net 18 taškų. Netvardas. Prieš Echodą dar kartą stabdo žaidimą arbitrai. Benumedžinoje antroji ir komanda taip pat antroji pražanga šiame ketvirtyje. Maldūnas prieš jį iš karto dvigubinama gynyba, pranašumą polime turi Nevėžis Metfordas. Tik tokiu būdu jis saugo kamuolį. Labai labai mažai laiko turėjo Metfordas tam, kad atliktų metimą. Septynias sekundės turi Nevėžio krepšininkai. Lesteris Metfordas vėl keičiasi gynyboje vilniečiai. Echodas nors ir vėlavo, bet kamuolį pasiima, o po to jo neįsaugo. Dar kartą pastabų gauna Echodas iš Rimo Kurtinaičio, kaip mažas krepšininkas žemas galėjo ateiti ir pasimti. Kamuolį iš baudos aikštelės. Čia vėl nėra variantų, reikia šveist varžovui kamuolį į kojas tyčia. Labai sunkiai priima kamuolį Nevėžis. Puiki kol kas vilniečių gynyba. Verčia žaisvą bankę Dainių krepšininkus, ataka net nesibaigė metimu Gedraitis iki galo. Ima kamuolį Echodas ir čia Gabrielis Maldūnas vėluoja. Mes galime palyginti abiejų komandų lyderių praleistą aikštėje laiką. Rokas Gedraitis žaidė 26, Kreimeris 23 ir Girdžiūnas 22 minutės daugiau. Niekas nerungtyniavo 20 minučių. Tuo metu Nevėžio komandos lyderiai. Maldūnas 25, Matulis beveik 26, Zacharovas 27, Metfordas 21 minutė yra aikštėje. Tiesa, Zacharovas dabar ant atsarginių solelio. Bet nuovargis po truputį daro savo. Šiuose rungtynėse Volkus išnaudojas pražangų limitą jau ant solelio. Justas Tamulis labai blankus, taip ir nepramušęs per 18 minučių. Net nemetęs nei karto į krepšį, lieka su nuliu. Mauro Veliečiučius per 12 minučių irgi taškų nepelnė. Patį geriausią kėlinį gynyboje kol kas rungtyniauja vilniečiai. Pakeliui į penktąją pergalę. Metfordo vėl netaiklus metimas, Maldūnas vėl vienas. Lieka su varžovais, vėl pralaimi kovą dėl kamuolio. Echodas iš viršaus. Turi kažkas padėti Maldūnui žais gynyboje. Nes dabar rinktis tiesiog nebeturi iš ko. Ramūnas Svirka, kadangi Zacharovas vidurio polėjo pozicijoje tikrai nesužais. Jeigu Volkus dar galėjo užglaisti tą spragą, tai prasižengęs 5 kartus Maldūną paliko vieną. Justas Tamulis pagaliau pramuša iš toli. Pirmieji Tamulio taškai šiose rungtynėse. Nevėžio ekipoje dabar Veliečius lieka su nuliu. Pado klaidelė, o po to dar ir asmeninė. Trečioji komandai Martynas prasižengė pirmą kartą. Vietoje jo Egidijus Mockevičius pirmą kartą šiame mače pasirodo aikštėje ir Deividas Sirvydis. Jis turbūt leidžia sakyti ačiū Rokui Gedraičiui. Už pasirodymą šiose rungtynėse Gedraitis
per 28, beveik minutės surinko 7 taškus, sugriebė 3 kamuolius. Deividas Sirvydis. 4,5 minutės, 2 taškus, kol kas pelnė šis krepšininkas, pataikęs vienintelį dvitaškį. Nu, antrą derinį dabar žaidžia Nevėžis. Vudardas iš toli. Nėra antrųjų šansų Nevėžio komandos polime. Tokių momentų turėjo 5 šiame mače svečiai. Vilniečiai tą padarė beveik 2 kart daugiau. Mockevičius iš eigos rėžėsi į Maldūną, pražangų nėra. Tamulis dirba gynyboje su Sirvydžiu. Normantas. Už Mockevičių yra greitesnis Margeris Normantas, bet niekas nebeateina. Pokovo dėl kamuolio. Sirvydis drąsiai turi žaist Deividas. Medžiano jau ir 13 taškas, na va. Iki trečio kėlinio pabaigos Medžianas dar nebuvo pelnęs nei vieno taško, jau dabar jis turi net nebe 13, 15 ir kartu su Echodu abu rezultatyviausi. Vilniečių komandos gretose. Zacharovas, Benui Medžianui asmeninė. Trečioji, o komandai ketvirtoji pražanga. Džeimsas Vudardas irgi ko gero pasirodymą šį vakarą baigė. Na, jeigu situacija nebesikeis, tuomet Nevėžis nekyla aukščiau 8 pozicijos. Ir gali laukti atkrintamųjų serijos. Na, greičiausiai su Kauno Žalgiriu, nebent nutiktų stebuklas ir kauniečiai tragiškai užbaigtų reguliariojo sezono pabaigą, tuomet dabar pirmoje vietoje esantis vilniečiai ten ir liktų iki galo. Mindaugas Girdžiūnas drasko pakrikusią Nevėžio komandos gynybą. Priminsiu, kad šiuo metu žalgiriečiai Panevėžyje dabar jau turi 8 taškų pranašumą, besibaigiant trečiajam kėliniui. Prieš Panevėžio Lietkabelį. Panevėžiečiai aukščiau 4 pozicijos ir žemiau jos nebekrenta, o kauniečiams reikia kilti pirmąją vietą. Ir ruoštis atkrintamosiams su Kėdainių Nevėžiu. Galime pagirti tik tai Kėdainių klubą, kuris puikiai baigė reguliarųjį sezoną iki to momento, kai buvo pralaimėta Kauno Žalgiriui. Prieš tai buvo įveiktas ir Klaipėdos Neptūnas, buvo nugalėtas ir Utenos Juventus klubas su 102 pelnytais taškais, buvo įveikta Alytaus Dzūkija, buvo palauštas ir Panevėžio Lietkabelis pastarajam pelnyti 99 taškai. Na, vilniečiai taip pat. Šiuo metu esantys ant bangos, kaip jau minėjau, iškovos 5 pergalę iš eilės reguliariojo sezono finiše. Ir Šiauliai, ir Neptūnas, ir Lietkabelis, ir Pieno Žvaigždės. Paskutinis pralaimėjimas balandžio 13 Kauno Žalgiriui. Pataiko iš toli Zacharovas. 27 Aleksandro Zacharovo pelnyti taškai. Šitą pasako, kiek potencialo dar turi šis krepšininkas. Variantas, kad kitą sezoną mes jį galėtume matyti Lietuvoje pajėgesnėje komandoje, yra labai labai realus. Medžianas. Mockevičiaus metimą blokuoja Matulis. Ir vėlai, per vėlai atiduoda kamuolį Margeriui Normantui. Galima buvo žaist. Normantui pražangos nėra. Blokuoja Deividas Sirvydis Margerio metimą. Medžianas, dar vienas. Taip, dar vienas. Beno Medžiano tritaškis. Puiki australo tritaškių serija. Ji kelia į pirmą poziciją rezultatyviausių žaidėjų sąraše. 18 šio žaidėjo taškų ir jo dėka vilniečiai dabar jau nenusileidžia varžoms pagal tritaškius. 10 iš 20 prieš 11 iš 23. Ko gero paskutinė Nevėžio ataka reguliariajame sezone. Pro šalį Vudardas viską prameta praktiškai ketvirtajame kėlinyje iš vidutinio nuotolio Nevėžio krepšininkai, jėgų neliko. Antrųjų šansų susikurt progų nebuvo. O be pramušusio Beno Medžiano vilniečių rezervas irgi vaizdo aikštėje negadina.
Paskutinė ir Vilniečių ataka. Namų arenoje. Deividas ir Vydis. Gali pelnyti paskutiniuosius taškus. Vilniaus publika kyla į savo vietų, dėkodama savo komandai. Reguliariojo sezono pabaigoje nugalėtas Kėdainių Nevėžis ir Vydis kamuolį praranda, bet tai nieko nebekeičia. Šiose rungtynėse 97-77 Vilniaus Lietuvos rytas reguliariajame sezone iškovoja 30 pergalę. Pelno 30-ąjį tašką, lieka turnyro lentelės viršuje, tačiau čia viską lems Kauno Žalgirio reguliariojo sezono finišas. Na, o Kėdainių Nevėžiui irgi galima palinkėti sėkmės atkrintamosiose, komanda lauks paskutinių Žalgirio mačų, po kurių paaiškės, kas buvo pirmoje vietoje. Pasibaigus toms rungtynėms, aš grįžtu į šį mačą nugalėtojams daugiausiai. 18 taškų pelnė Benas Medžinas, 15 surinko Martynas Echodas, 14 Lukas Mavro Kefalidis. Svečių gretose iššovęs Aleksandras Zacharovas, pelnė 27, jam gerai talkinęs Gabrielius Maldūnas, pridėjo 11 taškų. Tiek naujienų šį vakarą iš Vilniaus Lietuvos ryto arenos, su jumis buvau aš, Žilvinas Aleksandravičius, ir toliau likite su mumis, bei sekite BetSafe LKL reguliariojo sezono finišą. Lietuvos ryto LKL ketvirtfinalio startas Siemens arenoje. Bilietai tiketoje jau greitai. Rule number one. In flavor we trust. Canes, change your soda. Kasdieniai mūsų įpročiai keičiasi. Draudimas taip pat. Kompensa. Asmens draudimas su pagalba. Dojus Agro. Kryptis į ateitį.